Labas, aš esu Evgenijus Černys ir mano rankose pirma mano parašyta knyga, kurią aš parašiau 14 metais, išleido 15, jau praėjo 5 metai. Tai knyga Aš padariau tai ir, jeigu tai pasakyti atvirai, tai mano pabudimų knyga. Ir kai rašiau šią knygą, mano gyvenimas pasikeitė kardinaliai. Aš pradėjau kitaip mąstyti, mano norai pasikeitė, mano siekiai pasikeitė, mano emocijos pasikeitė, mano energetika pasikeitė, pasikeitė viskas manyje ir visą tai aš išdėsčiau savo šioje pirmoje knygoje. Ir dar kartą sakau, jinai man kaip pabudimas, jinai man kaip tokios kitos durys, kurios visada buvo, jos visada egzistavo, bet aš nežinau, kaip jas rasti, kokiu aš turiu tapti, ką aš turiu daryti, ką aš turiu išmokti, ką aš turiu suprasti. Ir pirma knyga, jinai tikrai ypatinga, jinai ypatinga ir ta prasme, kad jinai gali atverti tas duris ir jums, parodyti mano nuotykius, kurie pakeitė mane, parodyti, papasakoti tos suvokimus, tos pokyčius, kurie įvyko manyje. Jinai antiek buvo naudinga, kad jinai yra išversta į 4 kalbas, į vokiečių, anglų, rusų. Daugybę tūkstančių aš jas padovanojau PDF formatu ir girdėjau labai daug teigiamų atsiliepimų. Bet jeigu plačiai pažiūrėti į tai, praėjo 5 metai ir aš vis dar gyvenu taip, kaip čia aprašiau. Ir mano gyvenimas keičiasi neįtikėtinų greičių, mano aplinka keičiasi neįtikėtinų greičių, jinai gerėja, vyksta didžiulis progresas, aš augau kaip asmenybė. Toliau gyvendamas ir naudodamas tos pokyčius, kuriuos išdėsčiau šiai knygoje. Todėl nelauk, ir jeigu tu nori irgi atverti naujo gyvenimo duris, jeigu tu nori sužinoti, kaip tai daroma, nes aš padariau tai, ką aš padariau, prašau, gali pradėti, padaryti paprastą, nedidelį žingsnį, įsigyti šią knygą, perskaityti ją, padaryti ją savo vadovėliu. Čia yra daug vietos užrašams, kad jinai būtų stalo, darbo knyga. Ir tu gali irgi taip pat eiti to keliu, kurio einu aš, ėjau aš, einu ir eisiu. Įsigyk šią knygą, padaryk žingsnį į savo kitokį gyvenimą, į geresnį gyvenimą. Visa informacija apačioje po šio video. Ačiū.